Thank you.
Čia reikia mušti pirmą įvartį Gato. Va taip, šis meksikietis reikia vos kelių minučių, kad pasitikė. Puikus įvartis ir Gato jaučia šiandien prieš pokus. Šiandien Gato perdavimas ir šis meksikietis vienas prieš vartininką Gato. Vienas nulis MPK. Va taip krypsta į Dariaus ir Girėno stadioną lygiai. Vienas Gato ir vienas nulis kaunės į priekį. Puikiai viskas lieka. O čia Gato ir reikia mušti antrą įvartį. Meksikietis muša ir tai yra jau 2-0. Gato siaučia rungtynių pradžioje. Ar jūs kažką panašaus matėte? Vos porą minučių prabėgo.